nuvilnijo gandas apie šį renginį. Nuo 200 iki 600 žmonių, galbūt kitais metais susitiksime arenoj. Taigi visiems linkiu projektų, projekčiukų ir dar jų daugiau. Geros dienos. Matau, kad jūs nekantraujate pradėti. Tai galbūt suskaičiuokim iki nuo 3, 2, 1 ir skelbsime atidarytą. 3, 2, 1! Norime padėkoti pirmiausia tai visai jūsų bendruomeniai už pagalbą organizuojant renginį ir labai didelę paramą. Ačiū jūsų bendruomeniai. Tai gal buvo vienas toksai projektas panašus ir gyveningas mums, tai yra Jūrų muziejaus veikla, kad jie irgi rengia edukacinės programas apie pažintinės jūros jūreivystės istoriją. Jo. Tai fizikos mokytoja, tai mačiau biologijos fizikos naujų technologijų, po to Priekulės Simonaitytės mokykla labai įdomu tokį psichologinį ten projektą, mačiau, kur mokinukai padarė iš atliekų judančius dalykėlius, tai man su fizika siejas. Labai daug projektų, labai daug kas domino programos įvairios kompiuterinės, kur galima tiekti per pamoką, įdomiau pateikti vaikams, pateikčių įvairesnių, tai labai įdomu. Ar tokie renginiai kaip šis reikalingi? Taip, be abejo. Ir rodo dalyvaujančių skaičius, kas yra labai didžiulis. Ir kitas dalykas, tai mums Vilnius, pavyzdžiui, ir nėra gan toli, ir dažnai įvairius renginius nuvykti mums yra sunkiau. Tai va, klaipėdiečiam, Klaipėdos krašto švietimo bendruomenėm yra būtinas renginys toksai. Aš labai tikiuosi, kai jis įgaus tradiciją, taps testiniu kiekvienais metais, ir galbūt įsikelsim jau mes ir į Švyturio areną, nes mums liktai jau yra ankšta mokyklai. Jie yra nuodingi, kad praplečia akiratį, praplečia priemonės, kurias galima pateikti ir sudominti savo darbe mokinius ir patiems be abejo. Pamatėm, ką žmonės daro, kokie projektai vyksta kitur, ne vien pas mūsų, bet nežinau, tiesiog paskatino, bet daugiau dalyvauti tokiuose veikluose. Kaip manote, ar tokie renginiai skatina mokyklų bendradarbiavimą ir aktyvumą? Be abejo.
tos mūtus, kurios yra aktyvios, sustabdar aktyvesnėmis, nes jos ras tikrai gerų idėjų kitiems savo projektam. Na, o tie, kurie dar vis žada, vis nori, vis dar neusikabino, aš manau, irgi yra gera proga pradėti savo veiklą projektuose, kad ir mažesniuose, bet pradėta veikla. Aš labai tikiuosi to, mes kaip tik išdalinom balsavimo kortelės, kurios kaip ir priverčia vieni su kitais bendrauti, bendradarbiauti ir išsirinkti kaip ir geriausia. Bendraujant, ne tiesiog, kad kažkokia komisija praeina, bet vieni su kitais turim pabendrauti ir išrinkti geriausia. Tai manau, kad taip. Skatina dėl to, kad ir mus aplanko kitos įstaigos, pasidalinam savo gerąją patirtimį, dalomąją medžiagą. Mes kitus aplankom, sužinom, kuo kiti užsiemam. Manau, kad skatina.